13 sulaukusi Etelė, mano sesė, mintinai Slovackio mokėjo gerą pusę. Net palėpęs sieną apsilaupęs mėlynumas palei karvelydę šviesdavo iš malonumo, kai nelyginant iš knygos atverstos, iš savo atminties jį krolduch šešėliams deklamavo. Paslaptis jos atmintis, fantazija. Lankęs malsus mokytojai iš gimnazijos, mano motina, kada ir kokį būdą rado jos dukra Etelė mintinai išmokti, pavyzdžiui, didžiausius gabalus iš Iliados. Kas jai uždavė tą šopenhauerišką toną? Ir iš kur ji žino apie metafiziką? Stebuklinga erudicija ir milžiniška? Prieš Etelę mokytoja jautėsi, tartum nuolankus valstietis priešais podą. Vieną kartą vakare Etelė, mano sesė, gatvėj saldžiai vyrės speigas, lygesinant kalkės, paltą violetinį raudonų pamušalų apsivilko, veltinius apsievė, išėjo, savo viena po kapinės pavaikščioti išėjo. Mano sesė vakaro žaras labai mylėjo. Koks to vakaras saulėlydis, kokios spalvos, įsižiebdavo kaip tik toks sapnas jos galvoj. Tarp ugninių debesies dantų ilgam pakibo saulė, tarsi perpjauta pusiau. Gal mano sesė panorėjo jos trupučiu, saulės palikimu. Ir tada Etelė, sesė mano, sukarščiavo. Jos paliepęs kambarėlis vakarai žiūravo spalvomis saulėlydžio, kurių ji nebepajėgė laikyti galvoje. Su Etelė ir saulėlydžio gaisai užgeso kambarėlyje, kur laiptai status ir slidu. Tarp motulės baltutėlių rūbų suruoštų pasiliko tik jos ilgos juodos kasos. 20 metų motina raudojo taip ilgai, kol pražilo mano sesės mirusių kasų plaukai, kol Berlyną gailestingą pasiekė jos raudos. Jis atėjo ir motulės ašaras sušaudė.